Laba diena, esu Skaidra Vaicekauskienė iš Informacinių technologijų mokymo centro. Šioje pamokoje parodysiu, kaip InDesign programoje praplėsti paveiksliukus naudojant dirbtinį intelektą. Užduotis tokia paprasta. Mes turime viršelį pagamintą elektroniniai leidybai, o man reikia perdaryti jį į spaudai. Tai aš iš karto dalinuosi ekranu ir ten, aišku, bus paveiksliukų ir tie paveiksliukai bus netinkami spaudai, juos reiks pakeisti. Susitvarkėm, ekranas jau matosi, aš jau esu atsivertusi vieną viršelį, kur yra nuotrauka, yra užrašai, dabar man reikia jį perdaryti spaudai. Tai aišku, viena dalis, kad nėra užlaidų ir visos išklotinės nėra, kita dalis nuotrauka netinkama spaudai, čia yra per mažai taškų. Aš turiu kitą nuotrauką, kuri tinkama spaudai. Tai dabar tuo pačiu, prieš rodant tą dirbtinį intelektą, iškart visą tą viršelį ir pasidarysim. Pirmiausia, kur puslapiai, va čia vienas puslapis yra, man dar reiktų pridėti dar vieną puslapį, į jį prilipinti prie šito. Apie tos puslapių sujungimus kitoje yra YouTube pamokėlėje. Dabar turiu visą tą išklotinę, galiu grįžti prie mano ištampyti. Bet vėl, nežinau, kiek man ištampyti šitą foną, reikėtų pasidaryti užlaidas nupjovimui. File, document setup, užlaidos nupjovimui, po 5 mm. Viduje nereikia, išoriai 5. Va, iš visų pusių 5 padarėm. Ir dabar tą viršelį reikia su paprastu fonu, tai čia jokių problemų nėra. Taip, dabar grįžtam prie nuotraukos, mums, kaip minėjau, šita nuotrauka netinka, nes jinai pritaikyta internetiniam rodyti per mažai DPI ir RGB spalva, mums reikia cmyko, tai šitą nuotrauką išmetu. Turiu pasiruošusi kitą nuotrauką, yra duota, tarkim, kita nuotrauka, kur yra jisai, vat, kita nuotrauka irgi arbatos dėžutės, bet jinai pas mane cmykas, jinai 300 DPI ir dabar aš ją pasidedu. Jinai čia mums viskas kaip ir gerai tinka, tačiau mums reikia pailgos, o mes turime nuotrauką ne to formato. Ką dabar daryti? Tai aš galiu kažkiek papjauti, kažkiek ten ją padidinti, bet vis tiek man nebus taip gerai, kaip aš noriu, ne? Ką dabar daryti? Tai va dabar būtų gerai, kad tos, taip sakant, mėsos būtų ir į dešinę, ir į kairę pusę. Tai aš pratraukiu mūsų rėmą, nuotraukos rėmą, čia dešiniai pusiai pratraukiu truputėlį daugiau. Nuotrauka gal į kairę truputėlį, nes čia puslapis baigsis. Ir noriu, kad man būtų pripaišyta dar šonuose, užpildyta pagal tą nuotrauką. Ką dar? Atsidarome text to image kortelę. Jeigu jos čia nėra, aš ją pasidėjau, nes naudoju, tai jūs irgi ją susiraskite ir pasidėkite prie naudojimų kortelių. Iš Windows meniu, Windows, text to image. Windows text to image ir turėsite tą kortelę, kur galėsite ne tik pridėti jau prie esamos nuotraukos kraštus, bet ir sugeneruoti naujus paveikslėlius. Dabar atsidariusiam lange, ką mes galim pasirinkti. Text to image, tiesiog rašote užklausą ir jis siūlo jums kažkokius variantus, arba Generative Expand, kaip man ir dabar reikia, prie nuotraukos iki rėmelio krašto prigaminti dar papildomų dalykų. Galime šituo atveju užklausos nerašyti, jokios, va čia dalis prompt užklausai rašyti. Aš galiu jau čia šiuo atveju paprašyti, kad jisai pats sugalvotų, kaip jisai nori pridėti. Generuoja. Pasiūlo 3 variantus, jeigu jums 3 variantų neužtenka, tuomet prašote dar, kad 3 ir dar 3 ir tada jau tikrai išsirinksite, kuris jums bus tinkamas. Tai dabar aš galiu peržiūrėti 1, 2, 3, gal tas 2, tai šešėliais geriau man atrodys, ir aš jį tą 2 pasilieku ir va kaip matote, jau turiu tą pilną nuotrauką, galim pasižiūrėti. Viskas jau ją sugeneravo, gana gerai, gražiai ir išėjo. Ir kaip dabar sakiau, nuotrauka mano šita jau
yra, Color Space vis tik turbūt ne tą įsidėjau, nes lyg tai smyką buvau padarius. Nu, tai reikės vėl iš naujo atnaujinti tą nuotrauką. Dabar čia yra jau aš kitą nuotrauką pasikeičiau. Ana nuotrauka buvo mano smykinė, kadangi sugeneravau iš naujo, tai jisai automatiškai generuoja RGB. Klausimas, kur šita nuotrauka yra. Nes ta nuotrauka, kur pas mane buvo mano planke, jau jinai kopija palikta, dabar sugeneruota nauja. Kur rasti naujas nuotraukas? Va čia tie linkai yra svarbu. Pasižiūrėkite, kur tos nuotraukos jūsų yra. Jisai visas sugeneruotas automatiškai nuotraukas InDesign ir šiuo atveju deda į aplanką, kuris yra prie Pictures, kur yra mūsų pagrindinis Pictures, ne? Ir tenai yra InDesign, ne prie Pictures, prie Documents, atsiprašau, prie Documents yra InDesign Gen AI Assets. Va tokią aplanką. Jis automatiškai tokią aplanką sukuria, kai jūs pirmąsyk naudosite, o paskui visą laiką į tą patį aplanką jūsų tas nuotraukas ir deda. Jeigu aš dabar atsidarysiu šitą aplanką, va matote, jau čia yra va ta mano nuotrauka, kuri sugeneruota dabar. Tai nepamirškit, kad jums šita nuotrauka dabar eina į viršelį, o ne tą, kurią jūs dėjote. Tai šitą nuotrauką jūs turėkit, nepameskit. Kaip ją pasidėti ten, kur reikia, tai turbūt visi prisimenat komandą iš File menu, Package, kada padarot Package, tai šitą nuotrauką jums perkels į jūsų pasirinktą aplanką ir jau tam aplanke galėsite nuotrauką keisti į smyką. DPI jisai nesugadina, DPI jeigu turėjo 300 DPI ir bus. Jeigu, kaip sakyt, pamiršite, kurioje vietoje yra, links paletė apačioje, kur yra visa informacija apie šitą nuotrauką, bet visas kelias, kur jūsų nuotrauka yra parašyta. Tai jeigu jau pamiršit, kad jisai deda automatiškai į Documents Gen AI, InDesign Gen AI, tai pasižiūrėkite pagal links paletę. Tai šiandien tiek, naudokitės dirbtinio intelekto galimybėmis pačiame InDesign.